Power Hit Radio premjera. Prisidengusi top modelio karjera, slaptoji agentė Anna yra viena pavojingiausių žudikių pasaulyje. Any questions? Tačiau savo bosams gyva ir reikalinga tik tol, kol saugo jų paslaptis. Nenuspėjamas ir efektingas kino genijos Luko Bessono veiksmo trileris Anna. Birželio 27. Forum Cinemas. Pamatyk pirmas. Registruokis powerhitradio.lt ir laimėk bilietus į premjerą savo mieste.